Labas, šiandieną norėčiau pristatyti neveiksmo No Action internetinio teatro manifestą. Pirmas pagrindinis dalykas, kada kursite neveiksmo internetinį spektaklį, tai kad vieno kadro trukmė turi būti ne trumpesnė kaip 3 minutės. Aš turiu mini vizualizacijos. Galimi keli variantai. Pirmas variantas 20 kadrų po 3 minutės ir gaunasi kaip tik 1 valandą. Arba vienas nepertraukiamas filmavimas vieno kadro valandą arba pusantros, kiek jums reikia jūsų internetiniam spektakliui. Antras principas yra tai, kad tekstas šitame spektaklyje turi būti ne naratyvinis. Jisai turi būti toksai, kuris bandytų įtikinti, argumentuoti, pakeisti klausyto žiūrovo nuomonę, bandytų skatinti kažkaip kitaip veikti. Tai neturi būti kažkoks pasakojimas ar pasakojimas. Tai turi būti tiesiog daugiau argumentuotas kalbėjimasis. Trečias reikalavimas neveiksmo internetiniam spektakliui yra, kad jame pačiame tekste ir pačiame spektaklyje nebūtų nei jokių įvykių, konfliktų bei peripetijų. Tiesiog turi būti nesibaigiantis tekstas, kurį pats žiūrovas interpretuotų, galvotų ir bandytų surasti atsakymus, kaip jam keisti savo gyvenimą ir veikti. Ketvirtas reikalavimas – pats spektaklis jis turi būti nuobodus. Neturi būti bandymo kažkaip tai keičiant vienas arba kitas spektaklio išraiškos formas ir paimti ir pakeisti jo nuotaiką, paimti kažkaip tai pabandyti pralinksminti, jam suteikti kažkokio džiaugsmo. Tiesiog atsiribojimo principas, tekstas dėstomas vienodu, pakankamai monotonišku balsu ir pats žiūrovas atsirenka informacinėje pusė. Daugiau poveikis turėtų būti intelektualinius, jo gebėjimus mąstymą, galbūt vaizduotę. Ir svarbiausia, žinoma, mes turim stengtis nelinksminti žiūrovo. Tai turi būti intelektualus spektaklis. Sėkmės visiems kūryboje. Pabandykite tai padaryti.